lyderio dilema. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, prie mikrofono Lisa Miniotaitė ir lyderio dilema. Šiandien kalbame apie stiprybę nepalūžti ir žingsniuoti pirmin. Šios dienos svečias golbolo arba aklųjų riedulio paralimpinis čempionas Genrikas Pavliukenecas. Sveiki, Genrikai. Labą dieną. Dėkoju, kad atvykot. Na, 5 kartus dalyvavote paralimpinėse žaidynėse, kol pasiekėte savo tikslą, tapote čempionu. Kas tai? Atkaklumas, užsispyrimas ar tiesiog noras dalyvauti? Nu, turbūt pirmiausiai, reikėtų sakyti, galbūt užsispyrimas. Nes iš tikrųjų, kai pirmą kartą patekome, įsikovojom teisę dalyvauti paralimpinėse žaidynėse, supratau, koks tai yra renginys, kuris suvienyje neįgalius žmonės pasaulyje. Va. Tai pabuvojus tokiam renginį, norėjusi ne tik tai dalyvauti, bet ir iškovoti medalį. Ir pirmą kartą dalyvavome Sidnėjaus paralimpinėse žaidynėse, mes aišku tą medalį ir iškovojome, bet dar prabėgus kažkatram laiku supratau, kad man to dar trūksta. Man trūksta auksinio medalio ir aš pasakiau sau, kad dalyvausiu tol, kol iškovosiu paralimpinį auksą. Na ir teko štai 5 kartus startuoti paralimpinėse žaidynėse. Na, kokia buvo jūsų vaikystė? Kaip vaikai suvokia negalį ir su ja gyvena? Kaip tai jaučiasi vaikystėje? Ar žmonės jaučiasi kitokie? Mano vaikystė prabėgo, sakykime, specialioje mokykloje. Tai yra Vilniaus aklų ir silpnaregių ugdymo centre. Tai kadangi buvau apsuptas tokiu pačiu, sakykime, vaikų su tokia pačia negalė, tai sakyčiau, mano vaikystė prabėgo labai, na, geroje aplinkoje, kur aš gavau tiek išsilavinimą, sakykime, vidurinį pradžioj, tiek pirmas pagrindas po kojomis buvo, sakykime, padėtas ir sportininko karjeroje, kadangi buvo geri pedagogai ir manau, kad labai buvo viskas toje mokykloje tvarkoje. Ar daugelis žmonių turinčių negalį yra dvasiškai stiprus? Ar negalė sustiprina ar susilpnina? O čia labai sunku su apie tai šnekėti, nes gal kai kuriems labai yra sunku, kai kuriems yra, gal tai dar labiau juos grūdina. Bet pagal save sprendžiant, aš tai sakyčiau, kad mane ta negalia dar labiau užgrūdina, sakykim taip, gyvenime užgrūdino. Vat. Ir man už tai tas toks gyvenimas galbūt yra kiek ir sunkesnis palyginus su sveikiais žmonėm, bet negalia man padeda būti stipresniam ir padeda visas tas negandas nugalėti gyvenime. Na, ar buvo jūsų gyvenime toks momentas, kai supratote, kad, na, arba galiu visą gyvenimą skūstis ir jaustis nelaimingas, arba visgi nugyventi gerą, prasmingą gyvenimą ir tai priklauso nuo mano pasirinkimo? Kažkaip tokios minties net nebuvo kilusios mintis tokia. Dabar bandau prisiminti, ar tokio kada nors mintis buvo mane aplankiusi, bet manau, kad man neteko tokių minčių savyje, kaip sakant, turėti. Tai nežinau net, kaip čia pasakyti. Na, šiandien stengiatės įkvėpti sportuoti kuo daugiau neįgaliųjų veteranų. Kaip jums sekasi vykdyti šią misiją? Praeitą savaitgalį kaip tik baigėsi Europos golbolo lygos vienas iš etapų. Mes subūrėme šiemet savo veteranų komandą. Manau, kad startas buvo labai geras. Va, tai misija tokia, kad žmonės visgi turėdami kažkokį tai tikslą ateina į tas treniruotės, kurių aišku nedaug buvo. Bet ir nori sportuoti, ir nori judėti, kaip sakoma. Ir kaip nebūtų keista, vat mes paskaičiavom, mūsų komandos vidurkis gavosi 43 metai. Tai manau, kad rezultatas puikus ir
žmonės dar ne vienerius metus, kaip sakant, eis su manim kartu į salę ir judėsim ir sportuosim. O kaip neįgaliųjų bendruomenės, ar jos yra pakankamai uždaros ir visgi bendraujate tarpusavyje, ar jaučiatės visiškai integravęs į visuomenę ir nėra jokios atskirties? Ne, aš manau, kad bendruomenės neįgaliųjų šiek tiek yra šiokio tokio praraja nuo visuomenės yra tarp neįgaliųjų ir, sakym, taip sveikųjų žmonių, bet su kiekvienais metais ta praraja, manau, po truputėlį mažėja. Mažėja ne vien, sakym, taip socialinė prasme gal galėčiau sakyti, jinai mažėja dėl to, kad neįgaliai pastaruoju metu pradėjo daugiau šnekėti apie save, daugiau nereikalauti galbūt teisų savo, daugiau save atskleisti visuomeniai. Tai nuo to tik tai geriau darosi toms dviems, sakym, grupėms, tiek sveikiesiems, tiek neįgaliesiems. Va, ir visa tai, manau, kad ateis laikas arba ateis diena, kai ta praraja tarp tų dviejų socialinių sluoksnių bus mažesnės. O kaip manot, kas labiau prisideda prie atskirties? Ar patys neįgalėja ir visgi žmonės neturintis negalios? Aš manau, kad ir patys neįgalėja, kažkiek tai, kurie yra tokie uždaresnio būdo, arba kurie gal nedrįsta labai reikštis, kaip sakoma, tai jie, nu, savyje užsidarę, yra savo bendruomenė užsidarę ir nelabai linkia įsileisti, sakym, taip galbūt kito pasaulio žmonių. Mhm. O ką žmonės, kurie neturi negalios, gali padaryti daugiau, kad, na, ta atskirtis mažėtų, kad, na, būtumėm vieninga visuomenė ir bendruomenė? Na, turbūt žmonės, daug čia turbūt nereikėtų nieko daryti, čia daug, tiesiog reikėtų daugiau bendrauti, daugiau susitikti su tais neįgaliaisiais, daugiau apie juos šnekėti, tiesiog daugiau žinoti jų poreikius, galbūt kažkokios pagalbos jiems daugiau padėti. Bet man taip atrodo, kad reikėtų daugiau bendrauti, kažkokių bendrų renginių, bendrų kažkokių tai susitikimų, nežinau. Nes ką pamačiau, būdamas paralimpinėse žaidynėse, tai kad ten žmonės jaučiasi savo, sakym, taip stichijoje, nes tie, kurie yra su negale, tai labai laisvai jaučiasi, jokių, nu, tokių kompleksų neturi. Tuo tarpu, paimkim žmonės su negale, nu, kažkokiam tai, na, koncertai, dar kažkur, tai kai kurie bando paslėpti savo negalį, kai kurie bando kažkaip maskuotis ten, tai to paprasčiausiai daryti galbūt ir nereikia. Tai vat reikėtų drąsiai nesigėdinti savo negalios. Ir dėl to, manau, tas atsiskyrimas tarp mūsų būtų žymiai mažesnis. Nes kai kada žmonės ir nežino, kaip tau padėti. Nes nežino, kaip su tokiu žmogum, kuris turi negalę, galima bendrauti, kaip jam galima padėti. Tai va, tos tokios savišvietos reikėtų galbūt daugiau. Na, iškovojote olimpinį aukso medalį, būdamas labai jaunas. Dar daug metų prieš akis. Ką dar norite nuveikti? Truputėlį pataisysiu, ne olimpinį, o paralimpinį auksą. Taip. Medalis šiuo metu, ką turiu, toliau veiksiu, tai turbūt aktyviai Lietuvoje vystysiu veteranų sportą, nes kažkaip ta mintis atėjo baigus karjerai, kad reiktų tos žmonės, kurie jau baigė sportuoti, gražinti į aikštelę. Man kol kas tas pavyksta, suburti komandą pavyko. Na ir manau, ateityje tą savo mintį toliau plėtosiu ir manau, mes dar sudalyvausim ne tik vietinėse turnyruose, bet kažkur tai gal pavyks mums išvažiuoti į užsienį, padalyvauti, atstovauti Lietuvai kaip veteranams, veteranų kažkokiuose žaidynėse, jeigu tokios kažkada vyks. Ačiū, Henrikai, jums už pokalbį, dėkoju klausytojams. Šį ir kitus įrašus galite rasti žinių radijoje tinklapyje www.žiniuradijas.lt
Iki susiklausimo kitą pirmadienį. Lyderio dilema.